Davai, Hilo. Nu, ką tu žiūrėkis į gerą? Paprastai, ramiai ir pasitikinčiai. Ta, ką mes mokam. Davai. Davai, geriau. Su raktą turi? Jo, su raktą turiu. Labas diena. Labą dieną. Labą dieną. Sėkmės. Vieną gerą teisėją davė. Visus trys davė, matau, gerai. Kuo eini, aš mes ir pasitikrin. Einam į ten ir po to pasiesi, gerai? Gerą dieną. Nu, davai, vienis, du, trys. Jeigu turim pražangą, žai. Tai visada. Pagrindinė kamera, normalių greičių. Gerai, vis. Nepamiršk, kad susuk. Gerai. Labas, Arnai. Davai, viską, ką aš nekėjom, nuo gerų kriterijų reikia pradėti ir tai bus pagrindas valdymo. Ok? Gerą pradžią. Gali būti visokie scenarijai, kaip nekėjom. Gali žaisti, gali iš karto pagauti. Davai. Žiūrim, ką loši ir iš karto einam, reaguojam. Čia stot. Čia stot. Taip. Čia stot. Stot čia. Čia stot. Labas dienas, jūs sako šalbį. Sėkės. Goran, welcome. Guys, ready? Jo, bet tu buvai jau praleidęs tą žmogų, žinai, ir jis ėjo ant metimo, ir jis gavo per ranką, per metančią ranką. Kaip už pūpau. Travel in EuroLeague, never? Always. Yes. Tai aš tik dabar treneriui pasakiau, treneriui neįsivažiuojam. 5 minutės užaidėm, neįsivažiuojam. Na, tai čia nebuvo žingsnių, sakau, dabar ne apie tai žingsnį ir ne žingsnį, apie tai, kad mes, jeigu norit paklausti, paklausėm, bet jeigu jūs per visą salę taip, sakau, jūs mums nepaliekat ir dės atsakinėti jums, žinai. Okay, let's go, guys. Time is up. Let's go. Janis, do not step over the line while ball reaches the ring. You guys wait for the shot. One. Treneri, šitą liniją gerbiam. Arnai. Keičiam. Arnai, tave keičiam. Žaidėjai be kamuolio yra ilgas atstumas. Labai gerai, Jūri, labai. Jūrės šokimas akivaizdesnis. Ir ramiai, ne ant karštumo, bet kai įsileidžiasi, duodam iš dviejų. Gerai? Antrojo mačo dalyje, kai vilniečiai grįžinėjo į rungtynes, tiesa. There was a time when you both released the hands and before the rebound. Yeah. He hooked you? We watch it carefully. Okay. Sveikas. Sveiki. Pažiūrėkit, matote, kiekvieną grajų įvelė va tokį kažkokį kivirčinį situaciją. Nesutapimas turbūt. Ne, mes žinom Mareką ir skautinam, žinai. Ne viską lengva pamatyti. Gal ir ne visą laiką matosi. Gerai, pažiūrėsim. Aš manau, kad mes jau kažkiek šnekėjom su jo draugiškai. Jeigu yra akivaizdus pirmas, iš karto jau duodam įspėjimą. Gerai? Jokių jau draugiškai tokie, ką mes kaip pirmas kėlinukas draugiškai. Gerai? Aš manau, kad šitą tikrai reikia pažiūrėti. Pažiūrėt galima, ką aš mačiau, kad žaidė į kamulį ir tas bandė gauti į dranką, bet pažiūrim, viskas gerai. Pasižiūrim bendrą vaizdą, kas... Jo. Keičia kryptį. Paprasta pražangama. Aš rodu. Ačiū. Legaliai vyrai, gerai. Pražangų nenoriu, kad būtų. Vienas. Vienas.
pasyvės jos buvo. Nu, matome, pasyvės, jie atsakė teisingai. Gydys. After the timeout, I will come to you to talk, okay? Thank you very much. Buvo dabar man sakys, aišku, kad jį ten stumė. Aš išklausysiu. Pasižiūrim, aplink buvo ir aplink nebuvo tos, žinai, visus tos. Tu kentsi, si, kaip pušmė viena kopulį buvo. Taip. Taip, pušmė ir tam. Okay, we will check, we already talk about it. Čia man tai. Ne, va čia va. Aš atsitrauksiu, tu stovėk. Aš atsitrauksiu. 3 sekundės. Ball in. 1, 2. When you receive the ball, and then you jump on 2 feet in the different way, and then you start to... once I called, second was less, but still you are doing this like this, okay? Ivan! I'm not the ball... Listen, I'm not the ball picker. 2 shots. We go for 2 shots with the tuck shirts. Kur? Pirma tenai? Jo. Spagavo duovę čia ant šono. Ir dar biškį dadėjai nuo savęs. Mums labai sunku tada, žinoma. Bet toks tikrai ant šono, ne į krūtinę, bet ant šono. Per tarpą ėjo ir tu dadės. Yeah, but listen, it was just a contact like this, but not grab and pull. But he grabbed it, though. But and then he released. He didn't hold it. Edgarai. Paprasta pražanga tikrai. Edgarai, atsisės, prašau. Jeigu turi... Aš žinau, kad šlikščiai atrodo. Vidurį aikštės pamatytum, mes turėjom per seminarą vieną kartą rodę klipą. Nuo vidurio paėmęs gavęs pasą, su vienu mušimu įmeta iš pokrepšio. Man reikia biškį pažiūrėti laiką. Paskutinį metimą parodys. Low coach, 4.3 seconds, because when it's crossed below, it was 4.3. The table... Hey, 4 seconds, the table, 4 seconds. See you, how are you doing? Good to see you, I think. How are you doing? Happy to be back. Pagal laiką, galbūt rytas bandys išbės maksimumą, dabar jie išsimeta. Stojam tenai gytis, tai? Tenai. Tu patogi, gerai. Tu, aš rytą grįžtų, tu Žalgirį, tu centras lėgi. Rytas, ko gero, bandys vieną greitą ataką. Apsigint arba, nu, kaip pavyks, ir dar vieną ataką padaryt, ir dar jie turi time-outą vieną. Guys, watch out 3 seconds, okay? All good? Ivan, Ivan, Jerz. Jerz. 2 shots. Open. Push like this. Zoran, believe me, I will call each foul what is necessary for you to avoid the dribble, okay? Keep calm, okay? Okay, okay, just when I go out, he trip me, you know? Both of them, they go for the ball, how to foul? Hey, he had already the ball, I said no, no talking, okay, now? This is time out. Iš šitų rungtį. It's foul, he's coming to foul. Foulas būt kaip palindo, žinok, stopo dovai. Gerai, viskas tvarko. Listen, sometimes the closest referees cannot any angle to see them. Sorry for my response. Žiauri geras foulas, nes manęs matė. Tu taip pat buvai, nes žinai, vietą nesušilpyti, aš galvoju, reikia. Ivan, Ivan, čia. Warningo neturi. Žalgiriui warningo už benčią reikia duoti dabar. Po time auto. Stovi visi atakos metu šokinėja. Taip, taip. Ne, ne, oficialų duok įspėjimą. Šitam zopsiu. Gerai, tu matėjai, tai tu ką dar duok. Aš pašiūrėjau duok. Coach, coach. Bench behavior is over the limit. No more than this is the warning. The warning. Žiūrėk, aš kiek mačiau, aš kiek mačiau nuo šito, nuo skyčio kojos. Aš mačiau... Tu nuo lūko kojos matėjai? Ja. Nakit pasižiūrėt, nes jis įskyrė okay. Mūsų su Jurgiu. Pradinis tenai ir einam pažiūrėti. Ką tu matėjai? Aš mačiau, kad Lukas nuo lūko krūtinės ėjo kažkaip, tai nuo ir šito, nuo skyčio kojos. Čia kokia, nuo lūko? Lūko. Ok, viskas.
Matai paskui, bet jau autė. Jis jau autė. Viskas autė. Ir tada skydis. Man dabar parodė kamerą. Yra kokia dar kita kamera. A, gerai, žiūrėkit, parodys pagrindinę kamerą, gerai. Vienas, trim, du. Minutė, trim, du. Ir atakai 23. Treneri, jūs dabar jums norit čia šitą momentę teisėjaut? Dabar ramiai money time prasideda dabar tokie, žinai jau. Back to the game. Nils, I will show the sign and you know, okay? Hey, speedy! This is your position. One step like, one step no more, okay? Oh, Vinks paspaus blembą, jau senai nežinau. I still think it was not foul on 3.9, I think attack touched the ball. I trust you. Ačiū. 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 Ačiū.